Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Pirmadienio vakarą brangus krepšinio mylėtojai, PCFLKL čempionatas tęsiasi ir dar vienas šio. Čempionato rungtynės jūsų dėmesį jau visai netrukus. Pasvalio vienas lyčių atsakas ir Vasko ištalinė meta. Watsonas bando savo laimę takodamas krepšio neišmiršo. Pasvalio pieno žvaigždės, nors kamuolį ir pavyko. Perimti Brendonui tapu jo kitoje aikštelės liks. Aikštelės šeimininkai, Watsonas vėl. Sugražina kamuolį žaidimą, Marlauskui ir čia nesusikalba. Ilgesnį atkarpą surengė Šiauliai. Dabar išlygina šių rungtynių rezultatą. Čia Jordanas Watsonas, Matas Lekevičius. Brendonas Tabas atakuoja krepšį iš toli ir sėkmingai. Ką daro Brendonas Tabas? Burke iš toli atakuoja krepšį netaikliai, tačiau kamuolį puolime ima Eimantas Stankevičius. Ir sėkmingai iki 7 taškų. Kitoje aikštelės pusėje dar viena Domo Sidurevičiaus klaida. Ir dar viena galimybė Šiauliams. Atitolti Eimantas Stankevičius ir padaryti pasvalio pieno žvaigždėms. Romančenko. Benetui Wanderblasui šis visiškai laisvas iš toli. Krepšį atmosferę šeimininkai. Chaotiška ataka. Jarubauskas. Tabui Tabas turėjo laiko prisitaikyti. Ir gimo kelinyje. Jarubauskas. Dabar prasiveržimas tarčiau. Krepšį ir Simas Jarubauskas. Iš kurių komandos takai Burke. Praranda kamuolį, bet išsaugo vis dėlto jį šiauliečiai savo rankose. Ir Tomašas Watsonas. Arlauskui. Ir puikiai Pasvalio pieno ir Jarubauskas. Kovoja kamuolį puolime, Watsonas iš toli. Netaikliai. Watsonas Arlauskas šoka aukščiau už visus ir atsikovoja kamuolį puolime, tačiau nieko nepešė. Čia lieka Pasvalio pieno žvaigždės, o Aurimas Jasilionis. Panašu, kad jo rungtynės yra baigtos. Antroji techninė pražanga skirta jam. Ir kamuolį savo rankose. 18 taškų skiria komandas. Stankevičius iš toli atakuoja krepšį. Eimantas. Kamuolį Beikeris ir bėga. Greitą puolimą dabar. Pasvalio pieno žvaigždės. Rungtynių serijos lieka. Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkai. O Šiauliai turi galimybę ir toliau tolti nuo savo varžovų. Vienas pats atakuoja krepšį ir žmogytų savo varžovui. Patakyti šį metimą, o kitoje aikštelės pusėje. Burke kabina kamuolį virš. Pavelka priema kamuolį toli nuo krepšio. Šakylas kitas ir Paulius Danusevičius. Beikeris taip pat atakuoja krepšį iš toli ir sėkmingas. Žukauskas atakuoja krepšį iš toli ir atsidaro savo taško. O Pasvalio pieno žvaigždės paskutiniuose savo. Atakos net neberengia 72-115. Jūs, jeigu matote šį rezultatą, jis nėra klaidingas.